biomedicininių duomenų šiais laikais gimsta nepaprastai daug. Gal tik porą skaičių aš galiu pasakyti. Nuo 2013 metų iki 2020 metų duomenų skaičius išaugo milžiniškai, tai yra nuo maždaug 153 eksabaitų. Eksa, ne giga ir ne peta, eksabaitų, tai yra milžiniškas skaičius 10-18, iki 2300 eksabaitų. Tuo tarpu, kai visi pasaulio kompiuteriai sugeba laikyti savo atmintyje tik tai 900. Kitaip sakant, jų generuojama netgi tiek, kad netgi nesugebam mes jų išsaugoti, jau nekalbu apie tai, kad mes jų nesugebam panaudoti. Iki šiol yra atspausdinta apie 40 milijonų straipsnių. Kol mes kalbam, per vieną minutę yra atspausdinti nauji 4 straipsniai. Atviras mokslas – tai yra labai globalus judėjimas, kuris apjungia labai daug mokslo veiklų per atvirumo elementą. Tai čia yra ir mokslo proceso atvėrimas visuomeniai ir visuomenės įtraukimas. Man tai iš tikrųjų reiškia tai, kad tu gali toliau tęsti darbas, kad tu iš tikrųjų gali tą mokslą daryti, nes jeigu mokslas yra uždaras, tai jisai tiesiog nepraranda prasmę. Atvirasis mokslas yra šių dienų iššūkis ir tai ypatingai svarbus mokslininkam, kada jie gali prieiti netgi iš tokių šalių, kurios nėra daug investuojančios į mokslinius tyrimus, prie naujausių žinių, kas yra pasiekta pasaulyje, tematinėse kryptyse. Atitinkamai cituoti tas publikacijas, cituoti mokslo duomenis, kurie yra atviroj prieigui ir tuo pačiu nekartoti jau padarytų darbų. Atviroj prieiga tai yra ne tik publikacijos, bet ir yra duomenis. Tai čia mokslininkam dar dirbti ir dirbti, dėl to, kad neužtenka deklaruoti, bet reikia padaryti tuos mokslinių tyrimų duomenis, suprantamus kolegoms, aš kalbu kolegoms ne tik tai savo padalinio, bet viso pasaulio. Duomenys dar svarbus ir dėl to, kad jie parodo mokslo kokybę. Iš karto, jeigu žmogus atveria duomenys, tai gali tikėti, pasitikėti, kad jie yra geri, metodiškai surinkti, gerai pristatyti, įforminti ir dėl to perpanaudojami. Bendrai mūsų gyvenimas visuomenėje priklauso nuo mokslo pažangos didelė dalimi. Tai vat ta atviras mokslas, jisai skatina mokslo pažangą, technologinę, socialinę visuomenės pažangą ir taip tiesiogiai prisideda prie visuomenės gerovės. Yra du pagrindiniai tie, sakykime, naudos gavėjai – valstybė, visuomenė ir ekonomika. Atviri duomenys rezultatai reiškia, kad inovacijos bus greičiau pasiekiamos verslo. Šiais laikais piliečiai vis labiau įsitraukia į tą mokslo procesą. Mokslininkai iš atvirojo mokslo turbūt laimi daugiausiai. Na, pirmiausia, jau vien dėl to, kad jie gali perskaityti, gauti publikacijas, kurių kitaip niekaip negautų arba labai brangiai mokėtų. Tai atveria beribes galimybes ir tie, kurie naudojasi įvairiais portalais kaip ResearchGate arba Akademija Edu, jie tiesiog gauna ne tik prieigą prie publikacijų, bet ir pačias publikacijas, kurias gali nusikrauti. Tai tokia kultūra labai sveikintina. Visi išlošia. Ar ne? Išlošia mokslininkai, nes jie greičiau sužino, kas vyksta, kas pamatuota, kas jau žinoma, ko nereikia matuoti antrą kartą. Arba atvirkščiai, ką galbūt būtinai reikia antrą kartą patikrinti. Nes mokslas gyvas nuo, kad patikrina abejotinus rezultatus ir taip suranda, kas gi iš tikrųjų ten vyksta. Vat. Publika, viešoji bendruomenė gauna žymiai greičiau ir rezultatus, praktinius to mokslo, ir pačius duomenis, kurios žmonės ir studentai, jie mokosi. Jie gali paimti tos duomenis ir su jais pradėti žaisti. Ir darydami kažką įdomaus, jie mokysis ir galbūt padarys kažką labai inovatyvaus. Ir taip atsitinka. Tai čia yra neabejotinai išlošimas.
Iš esmės tai labai svarbu, nes gaunami naujausi duomenys, gauni kitų rezultatus, gali palyginti juos su savim, su savo gautais rezultatais ir nu, tas mokslo tyriamasis progresas spartėja. Mažiau laiko sugaišti vien tam, kad susirastum reikalingą medžiagą, reikalingą literatūrą, reikalingus duomenys ir galų gale tai yra, nu, kaip aš vadinu, klondaikas idėjų, nes tai yra, matai, ką kiti daro, matai, ko jie dar nepadarė, matai, kur gali būti kokie nors niuansai, kurie pakeičia tyrimo eigą ir tyrimų rezultatus ir gali susirasti savo labai įdomią ir perspektyvę nišą. Visas pasaulis vis tiek juda į tą atvirą mokslą. Visa Europos Sąjunga irgi visos yra iniciatyvos, kad turėtų būti atvirasis mokslas. Tai jeigu Lietuva liks susidarius ir jos tas bus mokslas Lietuvoje, nu, tai pasaulyme lygmenyje tiesiog atsiliks nuo viso šito proceso. Tai yra labai svarbu mūsų mažai šaliai, kuri negali pati generuoti taip vadinamų didžiųjų duomenų. Didieji duomenys ir dirbtinis intelektas minta duomenimis. Tai yra jų duona, vanduo ir maistas. Pavyzdžiui, Lietuvoje pastarąjį dešimtmetį gyvendinant slėnių kūrimo projektus buvo sukurti nemažai mokslinių laboratorijų. Nemaža dalis anksčiau egzistavusių laboratorijų buvo atnaujintos. Tai vat jos po atnaujinimo, po sukūrimo funkcionuoja kaip atviros prieigos centrai. Tai reiškia, kad ta įranga, kuris stovi kažkokioj konkrečioj mokslo institucijoje, jinai tampa prieinama ne tik tai tos institucijos ten, darbuotojams, mokslininkams, studentams, stažuotojams, bet taip pat ir kitų institucijų atstovams, įskaitant ir verslo žmonės. Paprasti žmonės, net jeigu jie neskaito straipsnių ir nenaudoja duomenų, tai vis tiek naudojasi mokslo atradimais ir vaisiais. Vat laikot mobilų telefoną, ir jį įdėta didžiulis intelektas, inžinierių, fizikų, puslaidininkiai, tranzistorių konstravimas, daugybė išradimų, Nobelio premijos už tranzistorius buvo gautos ir taip toliau. Tai yra visa ta gerovė, kurią mes dabar turime, palyginus tuo, kas buvo prieš ten kelis šimtus metų ar kelis tūkstančius, na, jį pasiekta. Gal perdėsiu truputėlį, bet man atrodo didelė dalim dėl mokslo pasiekimo. Aš dar norėčiau paminėti, kad atrodo vien čia tik tai pliusai, tai gal čia ir problemų nėra, tai kodėl taip neatsiveria tie duomenys greitai ir panašiai. Bet su duomenų atvėrimu yra susiję tam tikros papildomos sąnaudos išlaidos reikalingos investicijos. Nes duomenų atvėrimas susijęs taip pat ir su duomenų apsauga ir asmens duomenų apsauga ir ypač medikai, kurie nori analizuoti asmeninius duomenis. Tai va tai visų pirma, paskelbiant duomenis tam tikrus atvirus, tai neišvengiamai reikalingos tos investicijos ir kaip taisyklės valstybės investicijos. Turi būti suteikiama pagalba mokslininkams, kad jie galėtų tinkamai sutvarkyti mokslinių tyrimų duomenis ir kad jie būtų motyvuoti tai daryti. Na ir pirmiausia, tai susiję su mokslo vertinimo sistema, kuri šiuo metu vertina mokslininkų publikacijas aukštai reitinguojamose žurnaluose ir mokslininkai visiškai nėra vertinami pagal tai, kaip jie tvarko ir atveria savo mokslinių tyrimų duomenis. Judėjimas, kuris kilęs sąmoningai 2000 jau patys principai, trečiais metais, tai jau yra beveik 17 metų, patys principai buvo Berlyno deklaracijos suformuoti prieš 17 metų ir tik dabar įgavo pagreitį, dabar, kai įsitraukė Europos komisija. Tai aš džiaugiuosi, kad tas atsirado, bet tada aš vėl žiūriu, vystymosi pradiniai stadijai yra kol kas. Idėja yra puikiai,